saugus padidinto pravažumo automobilis iš Švedijos ar patikimas japoniškas hatchbackas hibridinė pavara. Su Inbank automobilio paskola gali įsigyti tai, kas tau patinka. Sveiki atvykę į mano YouTube kanalą. Jūs esate dažniausiai užduodamų klausimų rubrikoje. Šiandieną mes kalbėsime, kaip pradėti lenktyniauti. Aš nebūtinai jums atsakysiu į tai labai konkrečiai, bet mes išsirinkome sąrašą klausimų, kurie dažniausiai pasitaiko ir aš pabandžiau atsakyti juos taip, kaip galvoju. Bet kuriuo atveju jums reikės patiems gilintis labiausiai. Tai klausom ir keliaujam priekį. Man atrodo, kad visų etapų labai sunku išvardinti tikrąją to žodžio prasme, nes turbūt tas lenktynininko kelias yra skirtingas. Bet visų pirma, pirmasis etapas, jūs turite norėti lenktyniauti. Aš manau, kad jeigu jūsų netraukia, tai turbūt net nereikėtų apie tai pradėti galvoti. Antras, jeigu jūs norite ir jeigu jūsų neapleidžia mintis, kad jūs esate geriausias vairuotojas, kaip tai buvo man, tokiu atveju antrasis etapas yra pradėti norėti. Kai tu nori, tada tu pradedi domėtis lenktynėmis, pradedi skaityti įvairią informaciją, pradedi domėtis, kokios yra automobilių sporto rūšis. Tuomet išsirenki tą, kuri tavo manymu tau patinka labiausiai. Tuomet pradedi skaityti reglamentuojančius dokumentus ir zonduotis rinką aplinkui. Tai manau, kad tokia turbūt turėtų būti pradžia, o apie kitus tolimesnius žingsnius aš manau, kad mes galėsime pakalbėti su kitais klausimais, nes jų tikrai bus nemažai. Tapti lenktynininku ir lenktyniauti nėra visai tas pats. Nes yra nemažai lenktyniaujančių žmonių, kurie, mano galva, nebūtinai yra lenktynininkai, bet tai niekas netrukdo jiems lenktyniauti. Principas yra toksai, kuo tu anksčiau pradėsi lenktyniauti, tuo greičiau arba tuo daugiau laiko turėsi surinkti savo patirties kapitalą arba patirties bagažą. Kitaip tariant, aš pradėjau lenktyniauti 18 metų. Aš manau, kad tai yra toks pakankamai vėlokas laikas, bet aš esu lygiai taip pat matęs ir žmonės, kurie pradeda lenktyniauti būdami 35. Taip kad klausimas, ką tu nori pasiekti. Kodėl aš taip sakau? Įsivaizduokim, aš pradėjau lenktyniauti 18, bet jeigu aš būčiau pradėjęs lenktyniauti 6, kuomet aš buvau vaikas ir aš tikrai galėjau pradėti važiuoti kartingais, tai tuomet 18 metų būdamas aš jau būčiau turėjęs 12 metų patirtį. Tai čia turbūt pagrindinis klausimas, jeigu tu nori iš to gyventi, jeigu tu nori būti profesionalas, taip tai reikėtų pradėti daryti kaip galima anksčiau. Nuo 6, 7, 8 metų ir tai turėtų būti kartingai. Bet jeigu tu nori, jeigu tau patinka automobiliai, jeigu tau patinka greitis, jeigu tu nori išmokti valdyti automobilį, suprasti fiziką, tai tuomet galima pradėti visiškai bet kada. Galvoju, kad gyvenime pradėti geriausiai yra turbūt pasiskaičius tam tikrus dalykus, bet suprantu, kad retai kada tai būna. Dėl to man atrodo, kad geriausiai suprasti automobilių sporto esmę, pigiausias ir tikrai vienas paprasčiausių būdų, tai yra kartingai. Atsisėdus į kartingą, tau nereikia jo įsigyti, tu gali nuvažiuoti į vietą, kurios tiesiog nuomoja, ar ne? Ir pradėti tenai važiuoti su juo. Kartingas yra gerai tuo, kad tai yra pigu, B, tai yra santykinai saugu ir ypatingai, jeigu tai yra nuomojamas arba tas rent kartas vadinamas, tai vadinasi, ten nėra labai didelio greičio, tokiu atveju tu gali susipažinti su pačiais pagrindiniais pradžiamoksliais. Tai yra, kas yra trajektorijos, kaip reikia važiuoti, kaip reikia stabdyti, ten greičiausiai kažkas draugė su jumis prisijungs važiuoti irgi, vadinasi, jūs jau pajausite tam tikrą konkurenciją, azartą ir patys pirmieji žingsniai tai tikrai galėtų būti su kartingu ir mano manimu, tai yra santykinai netgi labai pigu susipažinti su automobilių sportu. Norintis žmogus visų pirma, nes nuo noro viskas prasideda. O paskui, kaip pasakyti, tai
važiuoti su automobiliu gali beveik bet kas, tai ir lenktyniauti gali būti beveik bet kas, bet turbūt vienas pagrindinių dalykų tai turi būti šiek tiek koordinuotas ir man atrodo, kad atsakingas, nes lenktynės yra tokia vieta, kur greitai lekiantis automobilis iš esmės tai yra ginklas, ar ne? Tai tokiu atveju, manau, kad neturėtum būti lengvabūdis, o visa kita, patikėkit manim, tikrai yra išmokstama. Aš pradėjau lenktyniauti dėl to, kad aš galvojau, kad aš esu labai greitai. Tai tas geras važiavimas, nemanau, kad visais atvejais yra atsakymas. Aš manau, kad gerai važiuoti galima išmokti. Net jeigu jūs nemanote, kad esate geras vairuotojas, aš galvoju, kad su įdėjus nemažai darbo galima tikrai, turbūt ne bet kurį padaryti lenktynininku, bet daugelį iš jūsų padaryti lenktynininkais. Tai talentas nėra blogai, bet vis viena formulėje sėkmės 90% yra darbas. Taip kad talentas čia neišveš. Jeigu jūs manote, kad gerai važiuojate, aš galiu pažadėti, kad pradėjus treniruotis pamatysite, kad jūs šiek tiek klydote ir galima buvo važiuoti dar stipriai geriau. Kai pradedi lenktyniauti, tu darai labai daug visokiausių klaidų ir aš turbūt neišvardinsiu čia jų, bet jų būna tikrai masė. Paprastai mes ir aš pats pradėjęs sportuoti darydavau daug klaidų su savo technikos pasirinkimu. Pradžioje tu nori nusipirkti kažką labai pigiai, paskui įsigijęs pigiai tu supranti, kad tas daiktas nebūtinai taip lengvai persidaro į sportinį automobilį arba kad tas perdarimas tada kainuoja pakankamai brangiai arba paskui paaiškėja, kad nusipirkti padarytą automobilį jau būtų buvę gerokai pigiau, kai tu matai, kiek tu pinigų jau esi sukrovęs į tą savo automobilį. Tai man atrodo, kad labiausiai padeda nedaryti klaidų protas. Tai kitaip tariant, jūs analizuokite, skaitykite forumus, žiūrėkite, starkitės ir nedarykite kažkokių neapgalvotų ir tokių, sakysime, per greitų sprendimų. Mano viena iš istorijos dalių, aš kai pradėjau lenktyniauti, man reikėjo įsigyti šalmus. Aš pažinojau tuo metu daugkartinį Lietuvos ralio čempioną ir aš paklausiau jo, kur galėčiau įsigyti šalmus. Jisai man pasakė, kad tai aš tau galiu parduoti. Pasakė kainą, aš apsidžiaugiau, kadangi čempioniški šalmai po vieno sezono ir nusipirkau juos. Praėjus kažkiek laiko, aš pamačiau, kad tie šalmai parduotuvėje kainavo gerokai pigiau. Mane išmaudė. Tai aš dėl to ir nesakiau pavardės, bet tai yra mano istorija. Dėl to pasitikrinti visada verta. Ir šiais laikais internete yra labai nemažai įvairios informacijos. Tai jeigu jūs turite žmogų, kurio pasitikite, jeigu turite trenerį, jeigu analizuojate informaciją, tai potencialiai žiūrint į priekį, kur jūs norite būti, jūs galite padaryti šiek tiek mažiau klaidų, negu padarytumėte šiaip. Bet kad klaidų bus, pažadu. Kad jos kainuos taip pat. Sunku pasakyti. Galvoju, kad kartais, žiūrint priklausomai nuo automobilių sporto rūšies, kur tu esi. Kartais tu ir pats gali būti ir vairuotojas, ir gali būti mechanikas ir taip toliau. Bet jeigu mes kalbame apie tam tikrą mėgėjišką visiškai žaidimą, tai manau, kad jeigu jūs esate lenktynininkas ir šalia turite bičiulį, kuriam patinka technika, kuris nori jums pagelbėti, tai jūs jau esate komanda, o paskui sky's the limit. Gamyklinėse komandose dirba tūkstančiai žmonių, taip kad nuo vieno žmogaus, jūsų žaidžiančio trenerio, kuris ir važiuoja ir pats padangas keičia ir visą kitą, iki labai nemažos komandos. Automobilių sportas yra techninė sporto šaka. Techninė sporto šaka reiškia, kad vienaip ar kitaip vienokios arba kitokios technologijos visgi bus jums reikalingos ir greičiausiai tai kainuos kažkokius tai resursus. Nebūtinai tai yra tik pinigai. Tai aš sakyčiau, kad
Visų pirma yra noras, tada yra darbas, tada yra šiek tiek finansų ir tik tada yra talentas. Tiek ralyje, tiek visuose kituose sportuose tu nepuoli šokti į pasaulio čempionatą. Ar ne? Dėl to pradėti važiuoti reikėtų nuo žemiausio lygmens, nuo paprasčiausio arba nuo mėgėjiškiausio lygmens. Sakysime, Lietuvoje yra Lietuvos ralio čempionatas, tai toksai, sakysime, A lyga arba A kategorijos lenktynės. Bet yra žemesnės kategorijos lenktynės, kurios galbūt yra mėgėjiškos. Tai mano pasiūlymas visų pirma nuvažiuoti pasižiūrėti, kaip ten vyksta reikalai, kokią techniką ten žmonės naudoja, kaip važiuoja, kokius galbūt technikus turi, kaip jie sprendžia tam tikrus klausimus ir po keletos kartų jūs jau susidarysite vienokią ar kitokią nuomonę. Tokiu atveju bus galima galvoti apie automobilį, bus galima galvoti apie savo aptarnaujantį personalą ir pradėti jame startuoti. Bet visą informaciją manau, kad jūs galite surasti Lietuvos automobilių sporto federacijos puslapyje, tai yra last.lt. Lygiai taip pat galima būtų pasiieškoti Lietuvos kartingų federacijos interneto puslapį. Jeigu nori dalyvauti Dakaro ralyje, ir aš tikiu, kad yra nemažai žmonių, kurie potencialiai galvotų dalyvauti, tai Dakaro ralyje, tu turi turėti šiokią tokią lenktyniavimo patirtį. Niekas nesako, gali ir nebūnant lenktynininku norėti būti Dakare ir tokiu atveju tam reikėtų pradėti ruoštis. Tai jeigu jūs norite startuoti Dakaro ralyje ir jeigu jūs jaučiate, kad turite vienokių ar kitokių galimybių, aš galiu pažadėti išgerti su jumis arbatos ir truputėlį pasikalbėti. Tai tuomet galėsiu suteikti jums šiek tiek daugiau informacijos ir tada jūs jau pasižiūrėsit, ar jums potencialiai taip gali būti pakeliui. Kodėl aš taip sakau? Todėl, kad į mus kreipiasi daug žmonių iš viso pasaulio ir kai kurie jų, aš matau, kad jie turi galimybės, jie turi norą ir jie potencialiai gali užaugti iki tokių lenktynininkų. Bet visų pirma, tikrai reikia pasverti, ar jūs galėsite savo tai leisti padaryti. Lenktyniauti lengviau, jeigu tu turi daugiau finansų. Taip, bet kada tu turi didelį norą, tu susirandi finansus. Tai antra vertus yra tam tikri lygmenys automobilių sporte, kur tu santykinai gali nebrangiai lenktyniauti, tie patys kartingai. Tai kartingai irgi gali būti brangus, bet tu tiesiog tinkamai turi pasirinkti vienokią ar kitokią kategoriją. Tai taip, finansai automobilių sporte yra svarbus, bet aš nesuabsoliutinčiau ir nestatyčiau finansų į kažkokią pačią pagrindiniausią vietą. Nes visų pirma yra labai daug darbo, yra didelis noras, tu turi tikrai padėti labai daug savo energijos, ir tik paskui tu turėsi išleisti ir pinigus. Turbūt taip oficialiai besivadinančių treneriais nėra. Turbūt taip labai daug. Tačiau yra žmonių, kuriuos galima būtų pavadinti treneriais. Tai tikrai Jonas Dereškevičius. Gyvena Kaune, pagyvenęs džentelmenas, bet visą savo gyvenimą atidavęs automobilių sportui. Taip pat yra ir įvairiausių sporto klubų, kurie turi žmonių, kurie tikrai supranta apie automobilių sportą ir jie gali pasidalinti tam tikrą informaciją. Aš galbūt galiu nežinoti tam tikrų organizacijų, kurios skelbiasi save vadinančios treneriais, bet tokiu atveju man atrodo, kad paprasčiausia būtų panaršyti socialinėje erdvėje, panaršyti internete ir pasižiūrėti, kokie egzistuoja klubai. Tuomet reikėtų susisiekti su tais klubais, susitikti, pasišnekėti, pasižiūrėti, kuris iš tų klubų, kuriame iš tų klubų žmonės jums yra artimiausi vertybiškai, kurie jūsų manimų galbūt daro teisingai arba bent jau kalba taip, kaip jūs galvojate, kad irgi darytume tam tikrus dalykus. Tai truputėlį susipažinus, man atrodo, kad jums tiesiog reikėtų prisišlieti prie vienų arba kitų žmonių, kurie
supranta apie automobilių sportą. Ir tokiu atveju tas mokslas bus gerokai paprastesnis. Aš pats žinau, kad kai pats pradėjau sportuoti, tai irgi buvau gavęs daug visokiausių patarimų. Tie patarimai kartais yra tokie prieštaraujantis vieni kitiem, tai mano pasiūlymas yra išsirinkti vieną dievą, ne, arba išsirinkti vieną trenerį ir klausyti, ką jisai sako, bet pačiam priiminėti sprendimus, na, galbūt su kažkuo pasitariant. Esu žiauriai užimtas ir tikrai galėčiau pagelbėti nemažai kam, bet laiko stoka turbūt man neleidžia to dalyko padaryti. Visgi, aš manau, kad aš galiu būti naudingas nebūtinai pačioje pradžioje, bet jeigu yra žmogus arba individas, kuris jau yra šiek tiek važiuojantis ir nori siekti toliau profesionalių aukštumų ir turi resursų, tam manau, kad tokiu atveju mes galėtume pagalvoti apie bendradarbiavimą. Čia tikrai ilga istorija, aš galvoju, kad mes apie tai galėsime sukurti atskirą video. Bet, na, visų pirma, tu turi būti savimi. Ir jeigu tu esi įdomus žmonėm, tai ir jeigu tu esi įdomus daugeliu žmonių, tai greičiausiai, kad potencialiai paskui tai, ką tu darai, bus įdomu ir tavo potencialiems partneriams ir rėmėjams. Bet galiu pasakyti tik tai vieną, apie tai mes pakalbėsime kitame video, bet pažadu, kad tai yra tikrai labai atskira ir didelė sritis, kurioje reikia įdėti labai nemažai darbo. Nenoriu jūsų gąsdinti, bet norint susigeneruoti lėšų iš partnerių, reikia suprasti, kad partneriai turi gauti kažkokią emociją atgal. Kas tai yra, pasikalbėsime atskirai. Na, aš atsimenu savo pirmasias lenktynės, tai atrodytų, kad ten iššoks širdis iš krūtinės, nes ten ir pulsas padidėja, ir nervuojasi ir taip toliau. Tai man atrodo, kad tai yra treniruojami dalykai, vienaip ar kitaip, ir visų pirma, tu turi suprasti, kad jeigu tu tik nervuosies, tik jaudinsies, tai tu prarasi labai daug energijos, o tau tos energijos reikės lenktynėms. Tai čia yra pirmas supratimas, kad nereikia švaistyti energijos. Antras, tu turi atsiriboti nuo aplinkinių, arba man taip jau padeda, ar ne, ta prasme, nebūtinai bendrauti su aplinkiniais žmonėmis, nebūtinai lysti į internetą, į socialinę mediją, tiesiog tu turi pabūti su savimi, išmokti taisyklingai kvėpuoti ir, na, kaip pasakyti, susibalansuoti save kaip žmogų, kuris tiesiog turės eiti ir padaryti darbą. Ir turbūt padeda susikoncentruoti ir padeda nesinervuoti tai, kai tu supranti, kad tu nepadarysi daugiau negu tu moki. Tu tiesiog turi padaryti maksimaliai gerai, kaip tu moki. Bet geriau negu moki tu vis tiek nepadarysi. Dėl to nervuotis nereikia. Pabaigai noriu jau papasakoti istoriją apie savo patį brangiausią automobilį per visą mano gyvenimą. Jūs galvojate, kad tai yra šitas Hiluxas? Ne, tai nėra šitas Hiluxas, tai yra pirmasis mano lenktyninis automobilis. Jisai kainavo, kaip dabar atsimenu, 28 tūkstančius litų. 28 tūkstančiai litų yra tarp 7 ir 8 tūkstančių eurų. Nedaug sakote. Bet kai tai buvo mano pradžia, man tai buvo labai dideli pinigai. Ir aš tikrai turėjau padirbėti labai stipriai ir įrodyti aplinkiniam, kad aš galiu įsigyti ir kad jie turėtų padėti man įsigyti tą automobilį. Tai pradžia visada yra sunkiausia. Bet šio video pabaigai noriu pasakyti, kad aš sakiau savo nuomonę ir turbūt tai nebuvo labai konkretūs atsakymai, nes į kiekvieną situaciją reikia žvelgti atskirai. Aš negaliu atsakyti natūralu į visiškai visus klausimus, reikia žiūrėti, kokie duomenys yra ir tada iš jų daryti vienokius ir kitokius sprendimus. Ką tikrai galiu pažadėti, kad noras ir energija nuverčia kalnus. Tai yra faktas. Ir jūs galite įrodyti, kad aš, duodamas savo atsakymus, buvau neteisus.
jums reikės įdėti į tai energijos, bet jūs tikrai galite pasiekti bet ką. Ta irgi žinau. Tai žiūrėkite mano YouTube kanalą, uždavinėkite klausimus komentaruose ir labai gali būti, kad jūsų klausimas nuguls kitoje dažniausiai užduodamų klausimų sesijoje. Ačiū ir iki.